Tegul vasara būna karšta ir nuotaikinga, o maistas gaivus ir ryškus. Auga naujiena šalta ispaniška gazpacho sriuba lietuviškoms atostogoms. Atšaldyk ir mėgaukis. Sveiki, su jumis ir vėl laida Kiek kainuoja Lietuva ir šį kartą esame prie upės Kupa. Kodėl? Tai turbūt, kad Kupiškis. Taip, Kupiškis. Ir šiandien Kupiškyje 50 arba 500 eurų maršrutai. Kai visada. Kur norėtum nukeliauti labiausiai Kupiškyje? Oi, aš tai norėčiau prie Marių. Jau esu čia buvus, mane jos labai labai džiugina. Bet neaišku, ar džiugin šį kartą, nes tavo bus... Skaičius, noriu skaičiaus. 500. Ai. Jėga, pagaliau. Kadangi labai daug pinigų neturiu, nutariau po Kupiškį pakeliauti savarankiškai. Žemėlapis skulptūrų po atvirų dangum ir uošvės liežuvis. Važiuojam. Turiu visus žemėlapius, lankstinukus, kurių reikia man, kad naviguočiau po Kupiškį? Taip, tikrai. Šie visi lankstinukai jums tikrai padės susiorientuoti mieste. Taigi, vat, pirmasis objektas, prie kurio mes esam, tai būtų Baltų pasaulio medis. Tai jis vainikuoja visą muziejus po atvirum dangumi skulptūrų parką, nes tai yra didžiausia Henriko Rakausko skulptūra. Tai pas mus jisai gyveno keletą metų ir yra prikūręs tikrai daug skulptūrų, tai jų turime daugiau negu 20. Tai vat viena jų tai būtų pati didžiausia skulptūra, kuris sveria 1,5 tonos. Tai vat kaip matot, iš jo šakelių bėga vanduo, tai yra medis fontanas. Tai reiškia, vienas miestas turi, galima sakyti, vieno skulptoriaus tokią atvirą parodą po... Taip, dangumi. Taip, tikrai taip. Tai vat, kadangi skulptūros yra skirtingose miesto vietose, tai vat, tą visą turistinį maršrutą mes tiesiog apjungiam tokiu vienu pavadinimu. Link miesto centro vykstant turime Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštę. Tai aikštėje galite rasti šokančius muzikinius fontanus. Tai tiek vietinius žmonės, tiek svečius atvykstančius į Kupiškį fontanas džiugina nemokamais pasirodymais. Tai vat, taipogi tikrai siūlom turistam aplankyti ir jeigu norit, galite susakyti pagal jūsų norus išsirinktą dainą. Eina iš sąrašo ir fontanas jums pašoks pagal jūsų nors. Toliau, visai netoli nuo miesto aikštės būtų Kristaus žengimo į dangų bažnyčia. Tai ta bažnyčia yra viena didžiausių Lietuvoje neogotikinio stiliaus. Štai, viena didžiausių bažnyčių Lietuvoje. Pasirodo, kad kasant pamatus jai buvo rasta keturkampė ąžuolinė dėžė, kurioje buvo kaulai, kardai, kiti radiniai. Tai rodo, kad kažkas čia vyko dar prieš pastatančią bažnyčią. Kokia erdvė. Penki altoriai. Galbūt ši bažnyčia nėra tokia įspūdinga savo papuošimais, tačiau erdve, kai atsiduri tenai, supranti, kodėl jinai tokia didinga. Kaip jau tikriausiai supratote, kol kas Kupiškyje aš neišleidau nei vieno cento. O kai turi daug pinigų kaip aš, Kupiškyje galima paieškoti ir įspūdingesnių pramogų. Jas randu prie Lėvens tvenkinio, dar vadinamo Kupiškio mariomis. Turim vandenlenčių parką, jeigu taip atskirai, turim vandens batutų parką, turime irklenčių nuomą, vandens dviračių nuomą, baidarių nuomą, turime didelių vikingų valčių, kur gali 12 žmonių plaukti nuomą. Turime, galvoju, ir vandens tokį ir ratą, kurį traukia vandenlenčių parke, tai ir mažesniem tinka, ir su šeima, ir gali netėti su dukryte, ir su nėliu atsigulti ir plaukti, tai va. Taip. Ta, tokių pas mus pramogų, aš net kartais pagalvoju, gal net nebežinau, ko ar nėra, iš tikrųjų. Aha. Paprastą valtį turim, ir tokią turim didelę irklentę, kur gali 8 žmonės iš tikrųjų vienu metu plaukti.
Tai va, tai... Tai iš tikrųjų kiekvienas atvykęs čia gali atrasti savo tinkamą vandens pramogą ir jie sudalyvauti. Taip. Tik man didžiulis klausimas, kiek tai kainuoja? Gal brangiausia pramoga yra vandenlenčių parke pas mus, kur valanda kainuoja 35 eurus. Aš šitą paimsiu, kadangi turiu 500 eurų, tai man tinka. O dabar einam pramogauti. Einam. Svarbiausia rankų nepritraukti. Stumėm, stumėm, stumėm. Ranką. Pasivaikščiojęs po Kupiškį praalkau ir keliauju į Sushi Sport barą, kuriame tikiuosi rasti kažką daugiau nei tradicinius lietuviškus patiekalus. Sushi Sport baras. Kas čia per vieta? Sveiki. Sveiki. Turit pavalgyti? Pavalgysiu čia? Ne, turime. Ką turit valgyti? Turim ir sušio. Bet noris tokios stipresnio šiek tiek maisto. Turim netradiciškai. Netradiciškai? Nu. Ramen sribite, makaronai su vištiena, su krevetėm. Tai žodžiu, norit Kupiškio gyventojus, kupiškėnus ir svečius supažindinti su ne vien lietuviškais karbonadais, taip, bet ir kitų taip. Šalių virtuvėm. Be abejo. Ramenas tas skamba visai nebuvo. Kiek jis kainuoja? 3,70 jeigu nepamalosiu. O makaronai? 5,50. Tai gal ir dar telpų visai? Gerai, pabandykim. Gerai? Prašom, einam. Ramenas. Žiūrėsim, kaip ramenas kupiškietiškai. Jaučiasi lietuviškas prieskonis. Lietuviškos virėjos ranka. Labai panašiai aš namuose saugaminu. Taigi, už pietus Sushi Sport bare sumokėjau 9,20 €. Jeigu jau eiti pavalgyti tikrai prabangiai, tai į provincialį Kupiškėje esantį vienintelį restoraną. Aš pradedu savo pietus nuo nealkoholinio vyno taurės, o tada jau lauksiu pirmo patiekalo, antro patiekalo, deserto, kavos, na žodžiu, pasaka. Labai skanu. Labai minkšta žuvytė, taip smagiai iškepta.
Vis aš sumokėjau čia 27,30, o gavau ir pirmą patiekalą, ir antrą desertą, kavos ir nealkoholinio vyno taurę. O piemenukas ir jo žasis kviečia mane užsukti į Kupiškio etnografijos muziejų, kuriame vyksta įvairiausi edukaciniai užsiėmimai. Sveiki gyvi svetėliai mūsų mylimieji, sveiki gyvi svetėliai mūsų laukiamieji. Kas čia per dainos? Ogi čia noj veselina daina. Katros buvo pačios gražiausios per Kupiškėnus, buvo veselios tai per mum bais garsios. Vestuvės čia veselios. Veselios tai per mum tie vestuvėm niekas nevadino. Tai Kupiškėnai garsus tu? Jo, labai garsus. Buvo trejas veselės turėjom apvaidinį. Kaip spektaklis? Kaip spektaklis. Sukūram ir kožnas vis roda kitokius papročius. O tų papročių tai gausyba. Tai kviečiam užeitėm tokion gryčios dalin, kur vasdavo pačius garbingiausius svečius. Gerai. Stoncijon. Prošam užeitėm. Tai kaip vykdavo tos Kupiškėnų vestuvės nuo pat pradžių, kaip sakė? Oi, veselios tai ilgai labai vykdavo ir vienoj šaly, ir kitoj šaly. Ale svarbu labai buvo visokių parėdimų klausyti. Svarbiausia, berniokų susiros gėrų piršlį. Taip, čia kaip tai, agentas. Tai be piršlio, tai niekur. Tai kai suranda kokį žmogėlį, tai reikia jį išbandyti. Jis turi būti slaunas, nu toks nešpatnas, nu gražus, kaip sakyti. Ir bendraujantis, taip. Jo, ir liežuvis turi būti bakauno, lunkstyt. Tai kaip šiais laikais vadybininkai pardavimo. Jo, nu va tokio varaikė. Ale, tas vadybininkas da turi mokėti ir pamaluoti. Nu, mūsų vadybininkai moka. Tai va, tai svarbiausia do pamaluoti, nes nusivaža va tokį va piršlio buteliukų, va, pažiūrėk. O, tokia statinaitė, ne? Nu, stobrina vadinas. Ale, žiūrėk, kiek apkrumtyta. Turbūt daug gėrė. Daug, jeigu čia prakalbat šitas buteliukas, tai išvardytų šitiek vardų, kad mes nebaspėtumėm ir suskaičiuotėm. Tai va, šitų buteliukų nusivaža, susėdi prie stolo, jaunykis tai niekam ir jaunoji nebereikalingas. O kas reikalinga? Svarbiausia piršlys, matuta ir teveliukas. Kieno? Jaunosios buvo atvažiavo, tai piršliuos. Tai va, ir jeigu matuta su teveliuku jau nusprendė atduot, tai piršliu vargt ilgai ir nereikia. Ale, jeigu kaip nors kiep ir toks zakabnas tevėlis arba matutytė, gaila savo dukralas, tai reikia ilgai pavargti. Nu, palot, bankiek pameluot ir jeigu iš to piršlio buteliuko bankiek pakarštavau jie nors vienas. Viskas. Mergėla jau pažadata. O, matot kaip čia. Po šliubo, jeigu labai labai gera svočiutą, tai pakviečia pietų. O kokiegi pietus bagėro ir svočios karvojus. Pyragas čia? Taip. Karvojus. Čia yra veselinis pyrogas. Oho. Mielinis. Ir būtinai reikia apipuošti. Tai bet tai, ne visi net... gauna šitas. Oi, ne. Nu, jeigu kažkam pradėsi duoti, tai... O kiek kainuoja pas jūs apsilankyti ir išgirsti šitas visas tradicijas? Jeigu ateina vienas, tai niekas nekainuoja. Mes lakstom, kad... 0 eurų. Nu, viškum. O jeigu ateina grupa suaugusių, tai 5 eurai. O dabar atvykau į Kupiškėno Starkėno sodybą, kurioje yra pilna pramogų. Girdėjau, kad čia žvejai labai renkasi. Einu pasiklausiu, kodėl. Mes plukdome
žvejus su valtim, atliekam gidavimo paslaugą. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pasiemam žmogų atvažiavęs į pažvejot. Jis gali atvažiuoti ir nu, atsivež praktiškai tik pats atvažiuoja, atsisėda, viską suteikiam ir masalai, ir echolotas, ir apranga, sakykime, lemenės, meškeras, nu viskas. Tai jūs tokiai kaip man, pavyzdžiui, galėtumėt mane įsisodinti į valtį, papasakot, kaip pagauti žuvį, taip, duoti visus rekvizitus, meškerę. Viską pasakom, kaip traukti ir laukiam, kol užkipsta žuvis, galim pasirinkti kitą būdą, galim belkiauti, galim džigauti, nu koks. O tai kiek tai kainuoja? Tai kainuoja visai dienai 60 eurų. Įskaičiaus gydą, žvejybą. Ir pagautas žuvis. Taip, ir pagautas žuvis, jo. Supratau. O dabar už mūsų yra netgi kubilas, tai ir kubilą jūs nuomojat. Taip, nuomojam kubilą. Kubilas yra XXL, rajone yra toks, sakyčiau, vienas, nes jisai yra beveik 3 tonai vandens ir talpina iki 12 žmonių. Pavyzdžiui, ta gulbė mane labai vilioja, dar neteko. Taip, taip, gulbė irgi galima pabandyti nesunkiai. Galim išplaukti, prisikabinsim su kateriu, prasūksim. Ai, su kateriu dar jinai? Jo, mes ją tempiam su kateriu, nes jinai kaip viena neplaukia. Viena neplaukia. Ne, reikia jai palydos. Tai gerai, aš norėsiu šiandien pagauti žuvį ir dar su gulbė prasilėkti. Pavyks man šiandien? Gerai. Ir į kubilą. Ir į kubilą dar. Ir dar į kubilą. Nu ir į kubilą, gerai tada. Dėl nieko nepagavom, bet bent jau smagiai pasiplaukėjom, nerealiai. O dabar lekiu į kubilą jau pailsėti. Kupiškėno Starkėno sodyboje aš pasimėgavau net trimis pramogomis. Tai yra karališkoji gulbė, valanda laiko man kainavo 30 eurų, tuomet pasiplaukojimas valtelėje ir žvejyba 60 eurų ir pagaliau kubilas, kas irgi man kainavo 60, viso 150. A dabar varau toliau ilsėtis. O ieškant nakvynės, Kupiškyje man nusišypsojo sėkmė, nes ją suradau ten pat, kur ir pietavau. Sushi sport barui priklausančiuose apartamentuose pačiame Kupiškio centre, kuriuose nakvynė man kainuos 25 eurus. Tai va, prašom. Aha. Tai čia šitas kambarys 25 eurai. 25 eurai. Nesvarbu, kiek žmonių apsistoja. Nesvarbu. Ir patogumai, ne? Yra kažkokie? Yra. Yra. Yra ir dušas didžiulis, ir tualetas, ir mini virtuvėlė. Jo. Tai bet aišku, jeigu užimta tą dieną, tai užimta. Kitų kambarių neturite. Ne, neturime. Reikia iš anksto pasirūpinti, jeigu jau važiuojame į Kupiškį. Jo, rezervuotis ir sutarsim. Aha, supratau. Čia kaip tik netoli ir centrasgi. Prie centrinė pat, gatvė prie pat. Ranką paduodam. Ir net bažnyčia matosi pro langus. Taip, matosi. Gerai. Tai aš manau, kad man tiks. O aš ieškoti nakvynės atvažiavau į prabangę sodybą Apinių namai, kurioje šeimininkauja dvi energingos seserys. Jūs dvi sesės, kurios būtent tuos namus ir įkūrėte, bet teikėte čia ne tik nakvynės paslaugas, ne tik maistą, bet dar kažkokių paslaugų. Taip, papasakokit. Taip, taip. Turime euforinę apinių vonę, aha, kuri nuramina, kuri atpalaiduoja. Po to pirtis ant lėvens kranto. Ir žiemos metu labai smagu šokti į vandenį. Tiesiai iš karto gali šokti. Taip, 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 labai malonės procedūros. Gerai kaitus. Taip, gerai kaitus. Ką dar galima čia nuveikti? Po visų pirties procedūrų, ofūrinės vonios maudinių, darom ajurvedinius masažus. Dviese, keturiomis rankomis. Jūs dvi ir darot? Taip, taip. Mes abi esam pabaigusios ajurvedos akademiją. Paskutinį savo kursą pabaigėm Indijoje. Tai, žodžiu, sau leidžiam taip jau vadintis kvalifikuotom. Ir darom keturių rankų ajurvedinį masažą. O, atpalaiduojantį, abjangą. O kiek tai kainuoja?
sesė, kiek tai kainuoja? 30 eurų. 30 eurų. Labai nedaug. 30 eurų valanda laiko, tu gali pasimėgauti kelių rankų masažu. Taip, taip. Tai tikrai, tikrai labai pigu. Aš, jeigu norėčiau čia pernakvoti, pasimėgauti vieną pramogą ir pavalgyti, kiek man tai kainuotų pas jūs? 175 eurai. 175? Taip. Tai jeigu išskiriant paslaugas tada? Nakvinė 100, eufūrinė vonia 50 ir 25 eurai maistas vakarienė. Jau sotus pietus arba vakarienė? Taip, arba tas taip. Su desertu. Su desertu? O sakykit, ko jūsų maistas yra ypatingas? Sveikas. Ekologiškas, sveikas, užaugintas mūsų pačių darže. Paruoštas su nuostabiausia energija, su meile, tai aš manau yra didžiulė prabanga. Čia sako, kad apiniai suteikia tokią ramybės būseną, tai lendu į vonę, persirengsiu ir pagaliau polsis. Ką, viskas. Mano šiandien pirmą dieną baigta. Metas palsėt. Puikiai išsimiegojusi apinių namuose, keliauju į netoliese esantį buvusį Palevenės Domininkonų vienuolyną, kuris šiandien atgimsta naujam gyvenimui. Pirmą kartą čia, taip, pirmą nes jeigu kartą. Jūs būtumėt atvažiavę prieš 16 metų, tai jūs tikrai būtumėt matę griuvėsius. Aha. Dabar mes labai džiaugiamės, kad mūsų vienuolynas kyla iš griuvėsių. Iš griuvėsių pakilo ir dabar ką jūs jau duodate tose? Labai smagu, kad prieš 16 metų šitam prabangiam mūsų vienuolynė įsikūrė mūsų bendruomenė. Ir mes labai nenorėjome, kad šitas vienuolynas sunyktų. Bendruomenės pirmininkės klausiu, kiek kainuoja ekskursija po šį vienuolyno ansamblį? Viskas kainuoja, renovacijos kainuoja. Jūs atėjote labai prabangų, iš tikrųjų prabangų ne auksų klotą, bet istoriją prabangų pastatą. Taip. Aš turbūt jūsų nuo kokių 5 eurų norėčiau paprašyti. Tai ar čia didelė suma? Mums atrodo, kad tai daug, bet jeigu jums nedaug, man atrodo, mes... Ne, tikrai, man atrodo, kad gido paslauga su visais papasakojimais apie šituos, na, buvusius griuvėsius ir visą jo istoriją, 5 eurai, tai tikrai yra maža suma. Palevenės vienuolyno ansamblis yra vienintelis Aukštaitijoje vėlyvojo baroko pavyzdys. Palevenės vienuolyno istorija prasideda prieš beveik 350 metų, kai čia apsigyveno pirmieji domininkonų vienuoliai. Vienuolyno ansamblį sudarė daugybę įvairios paskirties mūrinių ir medinių statinių, apjuostų aukšta mūro siena. Architektūros ir dailės istorijos požiūriu vertingiausias ansamblio pastatas – mūrinė bažnyčia. O šiais laikais Palevenės vienuolyno ir bažnyčios ansamblyje vyksta įvairios sakralinio meno ir muzikos šventės. Tai ką, čia kaip ir baigiamasis taškas, kur jau po visko gali ateiti į balkoną ir pasigrožėti gamtą turbūt. Tai be abejo, pakvėpuoti grynu oru, kada liepo žydi, šimtmečių metų senąją liepų alėją, kurie vienuoliai pasodino ir jie džiaugiasi. Šiai dienai mes liepų žiedų, geriam nuostabę arbatą. Kitam kartui turbūt jūs mielai užvažiuosit ne tik vieną, ir su draugais, ir su šeima aplankyti atsigerti mūsų. Liepos arbatos. Liepau arbatos ir aš niekada niekam nesakau viso gero. Visą laik sakau visiems. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Ačiū. Iki, labai ačiū jūs, kad aplankėt ir lauksim kitą kartą. Gerai.
nusprendžiau, kad antrąją savo dieną Kupiškyje pradėsiu nuo aktyvesnių pramogų, kurias randu prie tų pačių Kupiškio marių. O jūs galvojate, kad jeigu aš neturiu daug pinigų, tai Kupiškyje jau vandens pramogos manęs nelaukia. Nevelnio. Irklentės. 7 eurai už valandą. Plaukdamas su irklende stebėjau šalimais esantį labai gražų parką. Tad tie, kurie nenori aktyvių pramogų, o nori tiesiog ramiai pasivaikščioti ir daugiau sužinoti, kas slepiasi kitame krante, eime su manim. Ošė sala unikali yra tuom, kad saloje yra įkurtas dendrologinis parkas. Tai yra įvairių medžių krūmų rūšių. Tai tų rūšių yra daugiau negu 50. Toks šalia... kaip rinkinys, ane? Taip, taip. Šalia tų vat, medelių ir krūmų yra informacinės lentelės. Tiesiog galit matyti, kokie susodinti yra augalai. Sala driekiasi beveik kilometrą, tai tikrai yra kur pasivaikščioti, yra takeliai pažintiniai, yra pavėsinės, yra soliukai, tai tikrai galite tiek atsigerti kavos, tiek paskaityti knygą ir tiesiog pabūti ramiai atsipalaiduoti. O aš grįžtu į apynių namus, kur nekantrauju paragauti šeimininkių man ruošiamų pietų iš vietoje užaugintų daržovių bei naminio sūrio. Sriuba iš ekologiškų daržovių mūsų daržo ir troškinių. O, sveikuoliškas maistas, prašau. Jokios mėsytės, bet vietoj mėsos švieži suspaustas iš Miežiškio ekologinio ūkio sūris saldaus pieno, patroškintas su daržovėmis. Na, žinokit, pirktas yra tik tai kalafioras, daugiau viskas yra užaugę mūsų darže. Tikrai? Taip. Ačiū labai. Ačiū. Čia yra morkų pyragas, irgi morgos yra iš mūsų daržo, iškeptas, jis yra su apelsino žievele patiekiamas, kepamas, o kad skaniau būtų, pašlakstomas apelsinų sultimis, kad jis tai būtų šlapesnis, gaivesnis. Morkų, obolių ir moliūgų sultis. Norit Kupiškyje papietauti nebrangiai ir autentiškame name? Upės kepiklėlė laukia jūsų. Tai yra kultūros paveldo pastatas, žydų statytas, priklausantis Valsčiaus pastatų kompleksui su greta esančiais pastatais. Tai datuojamas apie 1930-osius, bejau pamėluoti, tiksliai negaliu pasakyti, bet apie tuos metus. Kaip matote, išlikę autentiškos plytos, taip pat viduje matytumėt autentiškas lubas, sijas, vat, medinės lubas išlikusios. Vėliau tai buvo jau sovietiniais laikais kalėjimas. Kepame kruasanus kiekvieną rytą. O, geras. Darome. Tai čia ateina kupiškėnai. Taip, šiltų kruasanų. Iš tikrųjų, ryte galime kiekvieną rytą gauti, kai tik atsidarome, šiltą kruasaną suvalgyti, karštą kibiną, nes kiekvieną dieną kepame kibinus. Kibinų turite? Kibinus. Taip. Patys kepate? Patys darome kibinus. Su kuo čia tie kibinai? Gaminame su kiauliena, kapota kiauliena, su vištiena ir pievagrybiais, su kopūstų įdaru, su varške.
Oho. Su grybais. Ir natūralus vištienos sultinys dar. Taip. Ir kiekvieną dieną verdame natūralų vištienos sultinį. Tai klausykit, gal reikėtų mums čia paragauti natūralus vištienos sultinys ir kelių rūšių kibinų? Taip, prašom, prašom. Šiandien kepti? Tikrai taip. Oho. Tai gerai tada, tai vištienos sultinys, tada vištienos kibinas, kiaulienos kibinas ir kopūstų kibinas. Gerai. Užteks pavalgyti. Tai manau, kad tikrai taip. Puiku. Pietus Kupiškyje. Kiekvienas šitas dalykas, išskyrus gira, kainuoja 1,40 €, gira 2,20 €, taigi 1,40 €, 5,60 €, 2,20 €, 7,80 €. Iš viso už pietus Kupiškyje. Laikas šios kelionės vyšnaitį ant torto. Jeigu Kupiškyje ieškai adrenalino, privalai išbandyti šią pramogą. Dabar esame Kupiškio aero klube Angare, kuriame yra pilna lėktuvų ir šalia manęs yra pilotas Laurynas, kuris mums papasakos apie pažintinį mokomąjį skrydį. Aš norėsiu jums, sakykit, kiek jis kainuoja. Taip, pas mus pažintinis mokomasis skrydis 15 minučių vienam asmeniui kainuoja 50 €. Vat, to skrydžio metu mes supažindiname su lėktuvu. Supažindiname preliminariai, kaip tas orlaivis yra vairuojamas, ką daro vienokie ir kitokie vairai. Na ir, sakykime, šito pažintinio mokomojo skrydžio vienas iš tikslų yra, kad žmogus pabandęs paskristi, papilotuoti orlaivį, kažkada ateitų pas mus mokinti skrydį. Dar kartą pasimokinti. Jo, tai va. O skrydis vyksta virš Kupiškio. Jo, tai tradicinis maršrutas, jeigu žmogus nepageidauja kažkaip kitaip, nes na, būna ir vietinių žmonių, tai nori savo sodybą pamatyti, nori tėviškę pamatyti, nori dar kažką, tai tas maršrutas gali būti keičiamas, bet standartinis maršrutas yra pakilimas būtent iš mūsų, iš Kupiškio aero klubo aerodromo ir skrydis į Kupiškį, palei Kupiškio marias. Na, porą ratų virš Kupiškio ir grįžtam čia. Tai gerai, keliaukim tada iki lėktuvo ir paskraidysim. Ausinės, pilotas jau irgi savo vietoje ir tuo kilsim. Panašu, kad pilotas į šio apžvalginio skrydžio programą nutarė įtraukti ir akrobatinio skraidimo pamokėlę, nes tokio kvapą gniaužiančio nardymo danguje dar niekada nebuvau patyrusi. Buvo nepakartojama. Ok, aš sveika gyva, ačiū labai. Ačiū, skrydį. Oh, nežinokit, trečias kartas kaip skrendu lėktuvu, bet šitas buvo vienas įspūdingiausių. Laisvi kritimai ir taip toliau. Bet labai smagu, kiek jūs metų pilotuojat lėktuvą? Nuo 2004, pirmas savarankis. Tai jau 16 metų. Taip, taip. Tai 16 metų galim pasitikėti žmogum drąsiai. Stengiamės. Tai, ačiū dar kartelį už skrydį. Paskutinis vasaros savaitgalis šį kart Kupiškio krašte baigėsi. Kaip tau sekėsi? Aš žinok, išleidau beveik visus savo pinigus. Kupiškį ištrinėjau iš visų pusių. O kaip tau? Aš taip pat, bet išleidau kur kas mažiau pramogoms ir tik tai maistui bei nakvynei. Vasara baigėsi, bet ruduo dar laukia. Ir laukia naujos kelionės. Būdamas piršliu suvolgiau 3 dašas ir skilundžio šmotų, išgėriau gorčių alaus ir arielkos kvortų, persirėjau amžinai įsigijau badų, roda ar neroda, ale prisės jau mirten, kū čianoj surašysiu, prošom neužmiršten.